Neįlinė diena šiandien buvo ir keliems technologijų entuziastams, jiems pavyko ilgai planuotas sumanimas į 30 km aukštį beveik kosmoso priengį iškelti Lietuvos trispalvę į antrąjį Žemės atmosferos sluoksnį, vadinamąją stratosferą, vėliava iškelia vandenį ledujomis pripildytas meteorologinis oro balionas. Idėjos sumanytojai sako laukia tinkamų oro sąlygų, joms pasitaikyu šį rytą apie pusės aštuntos, trispalve buvo paleista kilti netoli utenos. Balionas per porą valandų pakilo į 30 km aukštį ir ten subliuško. Tuomet per pusvalandį vėliava nusileido maždaug 30 km toliau nei buvo paleista. Organizatorių teigimu šis trispalves kosmose projektas kainavo apie 1000 eurų.